Frazeologizmai. Sužinosime, kas tai yra frazeologizmai, ką jie suteikia kalbai ir kur vartojami. Žmogų mėgstantį girtis vadiname ne tik paprastai pagyrūnu, bet ir vaizdingai, pavyzdžiui, pagyrų puodu. Daug vaizdingiau skamba tinginių pantis negu tinginys, ligų maišas negu ligonis. Taigi, tokie vaizdingi posakiai ir vadinami frazeologizmais. Frazeologizmai tai bent dviejų žodžių junginiai. Jie turi perkeltinę, pastovę reikšmę ir jiems būdingas vaizdingumas.